kaip jau matėte, papuošimai gaunasi labai gražus ir pasidaryti ateinantį madą lankstų cukraus lapą. Mums reikės realiai tik tai dviejų ingredientų. Tai 180 gramų cukraus ir 50 gramų gliukozės ir gelinių dažų. Kadangi gliukozė jinai yra tokia tasi ir tiršta, aš paimsiu ir ją dabar įdėsiu keletai sekundžių į mikrobangų krosnelį ir jinai mums pasidarys skystesnė, su kuria mums bus laiko dirbti. Taigi, veikite su manimi ir kabinsime toliau. Šiame etape mes dabar sudėsime labai nedaug dažų. Gliukozė nusidažo puikiai. Gaunam labai vaiskią mėlyną spalvą. Dabar visą tai mums reikia supilti į cukrų. Daug žiūrėjau video, daug bandžiau receptų. Buvo visko, buvo ir fiasko, ir gerų variantų. Tad radau šitą receptėlį ir labai noriu pažiūrėti, kaip su juo man pavyks. Ir viską maišom. Kiek tai įmanoma. Labai spartėjanti mada. Tortai tikrai atrodo gražiai, prabangiai. Ir pasidaryti nėra labai sudėtinga, kaip atrodytų iš pirmo žvilgsnio. Tai bėda, kad gliukozė greitai stingsta. Reikia dirbti greitai. Visą tai dabar išmaišysiu rankom. Uf, kokia masė maloni liesti rankom. Man patinka šitas procesas. Kaip smėliukas būna toks, žinot, specialus vaikams žaisti. Grįžtų į vaikystę. Kadangi mano skardos nėra didelės, aš galvoju, man reikės dėti dvi skardas, dalinti ir kočioti. Yra video, kur per naktį palieka džiūti cukrų su gliukoze. Aš paimsiu ir padžiavinsiu orkaitėje prie 50 laipsnių temperatūros, kokią 10 minučių. Blizga. Labai gražu. Pasidalinsiu dvi dalis ir pabandysiu padaryti du kukurdgrindę. Darau papuošimą ant nedidelio torto. Ištesniais taškeliais. Bet reikės nupjauti. Ir dar padarysim. Ir šilgai padarysiu. Ir jums pagrą rankai.
formuosi norimą formą. Ir vėl iškačiuosi. Eksperimentas. Ar pradžius mūsų burbuliukai? Galvoju, tokie burbuliukai irgi būtų labai gražu. Kaip papuošimą pabandyti padaryti. Performuosiu ir vėl. Viskas blizga. Labai gražas kristaliukai. Kągi, dabar pats laikas keliauti į orkaitę. Orkaitę aš įsikaitinu iki 50 laipsnių šilumos ir padžiavinsiu apie 10 gerų minučių. Po 10 minučių ištraukiau. Dar biškį šilta. Manau, reikės biškį pasiimti. Bet žinot, kas įdomiausia? Kad iš tokio cukraus ir gliukozės mišinio galima pasidaryti, va, labai gražių burbuliukų papuošimui. Tai kitą kartą aš ne tik tokių pasidarysiu, bet ir daugiau ir įvairaus dydžio štai tokių burbuliukų. Jie, žinokit, kieti gaunasi. Labai gražus. Žėri viskas. Aš specialiai neužsidariu žaliuzių iki galo, kad tas žėrutis pasimatytų. Rytoj mano vyriausiam sūnui 22 metukai sueina. Tai mamytė sugalvojo išbandyti naują puošybos būdą, būtent ant sūnaus torto. O dabar tik tai žiūriu, ar nebūsiu iš biškį pamažinęs aukštį. Bet vėl kitas variantas, jeigu labai aukštus padarysim vartukus, tai jie stovėdami šilumoj pradės linkti. Šaldytuvą, jeigu aš įdėsiu, tai įsigreit sustings, viskas bus gerai, bet ilgiau pastovėjęs kambario temperatūroje, mūsų dekoras gali imti po truputį judėti. Mano tortas apteptas sviestiniu kremu, šį kartą morenginiu. Kaip aš jį darau, be abejo, aš paliksiu nuorodėlę. Ir ką dar noriu pasakyti, šitas dekoras netiks puošti ant bezė kremų ar šiaip kokių kremų, kadangi jisai ištirps. Bet jeigu sviestinis kremas, jisai tuos sustings, sušals ir jisai nebus labai drėgnas. Tad čia šitas dekoras tik tokiems tortams. Noriu parodyti, kaip ant saulės žėri blizga. Nustabus. Kągi, bandysim pabiškį imti. Prilipo labai gerai, bet, kaip ir minėjau, mano dekoras yra biškį per žemas, negu aš norėjau. Na, bet ką padarysi. Yra kaip yra, svarbu bus naujiena, nors aš galėčiau biškį pakelti ir priklijuoti. Ne veltui, sakoma, nėra padėties bišyties. Padarysiu taip. Mūsų tortas su karūna. Šitas beveik realiai geras, bet biškį pakeliusiu. Ne per daug. Labai laikosi gerai. Pasidarysiu juostelę, kuri mergaitės man uždengs šitą vietą, kuri taip negražiai atsidengia. Bet kadangi dekoras pasidaro per keletą minučių, tai nematau problemas. O kol aš darysiu mūsų dekoracijas per naujo, aš dėsiu visą šitą grožį iš šaldytuvo. Paskui be abejo kraštus mes kaip nors padailinsim. Taip pat mūsų gražuolis keliaus į šaldytuvą, o kaip aš jį dabaigsiu puoš, pamatysime vėliau. Štai mergaitės, aš grįžau. Padariau juostelę,
Viską darom greitai, kadangi, kaip ir minėjau, mano rytoj vyresnėliui 22 metai, tai norėjosi kažko kitokio neįprasto. Ir noriu kraštus gražiai padailinti sidabrinę spalvą, bet neturiu skistų sidabrinių dažų. Tai paimu va štai tokius kaip pudrą ir įlašinsiu labai nedaug degtinės. Nereklamuosiu. Ir išmaišysiu ir gausiu spastą. Nebijokite, mergaitės, miltelius ar dažus kiesti su alkoholiu. Alkoholis išgaruoja. Skonis išgaruoja. Ir mums lieka tik tai reikalinga dažų konsistencija. Su vandeniu taip gerai nesigaus. Alkoholis jis greit išgaruos. Ir dabar, kad gautųsi biškį dėmių, aš paimsiu ir nudažysiu. Cukrus geria. Geria cukrus mūsų dažus. Todėl gaunasi papuošimas dar įdomesnis. Kadangi pas mane du sluoksniai, tai aš labai gražiai sugeriu. Iškiliau palaikysiu, tai mūsų cukrus sugers daugiau dažų. Čia aš uždėsiu skaičių 22, taip kad nelabai čia ir matysis, kad man kažkas gavosi nelygiai. Matote, viskas pasikavoja, kaip ir sakiau. Dažniausia, nėra padėties bišyti. Viską mergaitės galim ištaisyti, tiek nepamiršt kvepuot ir nepanikuot. Ir viskas man gausis gerai. Ir šitą vidinę pusę, tai be abejo bus gražiai buriniai blizgės. Mano vyresnysis jums gimė pirmą pavasarą dieną, kovo pirmą. Ir šiandien kaip tik paukščiukai čiūba. Primena, kad rytoj jau pas mus pavasaras. Noriu čia uždėti šokoladinių burbuliukų. Žiūrėsim, kas iš to išeis. Kągi, mergaitės, prisidariau burbuliukų. Ir dabar norėčiau kažkaip gražiai pridėti. Be abejo, mūsų šitie burbuliukai irgi tiks. Tiesiog keletą burbuliukų čia ne papuošime esmė, o pačiam tam tortui. Labai gražiai su gyvom gėlėm žiūrisi tokie tortai. Aš prisižiūrėjau tiek video, tiek visko, kad ui. Vienas už kitą gražesnį. Tai toks, mergaitės, mum tortukas išėjo. Uždėjau dar truputį pabarstukų, nes kažkaip atrodė biškis man toks plikutis tortukas, tai kaip visada, vis kažką noriu dadėti. Ačiū, mergaitės, kad buvote kartu, kad žiūrėjote mano šią video, kaip galima pasidaryti štai tokius popieriaus lapus iš cukraus. Iš cukraus ir gliukozės. Tad iki susitikimo kitose video. Ate.